Nelabai čia yra ką komentuoti. Smagu laimėti ypač Vilniuje, buvo smagu jausti šiokį tokį žiūrovų palaikymą ir tikrai geras jausmas laimėti čia Zimis Renai. Iš konkursą pamėti? Tiesą pasakyti. 5 dienas buvau kamulio nelietis. Nes turėjom laisvų nuo antradienio, tai šiandien pirmą kartą mėčiau po antradienio. Martynai, ar Lukošiūną laikėjai, kad bus tavo pagrindinis konkurentas, ar kam, kas didžiausia gali iššūkį mesti? Aš nelaikiau jokių, sakykime, tų pagrindinių konkurentų, visi čia tiek. Yra geri metikai, tas pats Sunkauskas yra 3 kartus laimėjęs, tas pats Mindy yra laimėjęs pernai, tai čia, sakau, čia priklauso nuo dienos, nuo... Mano nuomonė, čia favoritų nėra. Ir, sakykime, aš tikrai negalvau, kad ten tas gali, sakykime, iššauti, gal žinau, kad bet kuris gali iššauti ir taip ir nusiteikinėjau. O ta favorito rolė ar padeda, ar kaip tik apsunkina situaciją? Aš stengiausi apie tai labai daug negalvoti, aišku, čia visi sakė, kad lažybose buvo favoritas, vis tiek per pristatymą bent jau 5 kartus pasakė, Skaisgirys dar pasakė, kad geresnis metikas yra, tai vis tiek uždeda to tos ir įtampos ir noro įrodyti, kad gali laimėti. Aurimė, mikrofonas. Tai reiškia, kad sakėt, nes treniravot visai, tai reiškia, kad įtampos nejautėt, kaip tik, gal kaip padėjo netgi. Ta įtampa, žinot, kaip aš galvoju, vis tiek galva buvo pailsėjęs nuo krepšinio ir tas duoda tokiuose turnyruose, nes vis tiek čia yra metimas, čia yra psichologija, dabar vis tiek krūvio 5 dienas neturėjo, buvo pailsėjęs ir aišku, žinau, kad Vilniui manęs nenušvilps, žinau, kad kažkiek palaikys ir tas tikrai davė rezultatą.